Kantas yra plačiai žinomas visuomeniai kaip filosofas, nors jis rašė nepaskaitomu stiliumi gana. Kokios Kanto idėjos jį padarė visuotinai vis dėlto žinomą filosofu, jūsų nuomonė? Taip, tai turbūt filosofija kyla iš Sokrato, bent jau ta vakarų filosofija, kuri yra pilna vertė. Ir Kantas atliko sokratišką judesį vakarų filosofijoje, modernioje vakarų filosofijoje. O sokratiškas judesys yra sielos ir kūno logikos atskirimas. Ir Kantas kalbėjo apie transcendentalinį filosofavimą, kad aš turiu iš ankstinių ne struktūrą savo sąmonėje, savo širdyje, pratesdami Kantą pasakysime, ir žmogus yra iki visų jo empirinių apibrėžčių. Šia prasme ir kinas, ir japonas, ir ukrainietis, ir lenkas, ir vokietis, ir lietuvis, nepaisant to, kad jie gimė skirtingose kultūrinėse faktinėse tradicijose, jie yra žmonės, ir mes visi turime kažką, kaip Kantas sakytų, transcendentalaus, kategorinio, kas yra iki empirinio, iki pasaulio. Ir iš esmės šitas judesys yra Sokrato judesys, kuris kalėjime iš esmės atsisakė bėgti iš kalėjimo, nes jis argumentavo tuo, kad jis paklūsta sielos logikai, o ne kūno. Ir Kantas lygiai tą patį padarė ir tuo jis yra svarbus. Ir nors nepaisant to, kad jis rašė sunkiai paskaitomus traktatus, jo ta mintis, intencija yra be galo kilni. Ir kiekviena filosofija, kuri kada tik bet gimtų, ar Šliogerio, ar Justino Mikučio, ar Maceinos, ar Mickūno, ar kitų užsienio filosofų asmenyse, ji visada įtvirtina tą kategorinį lygmenį, kad yra profanuota sritis ir yra kažkas sakralaus, kažkas kategorinio, kažkas dvasinio, kažkas sieliško. Tai vat Kantas savais terminais, savo kalba tą pasakė. Kas yra transcendentalinis filosofavimas, kurį išrado Kantas? Ar jis kaip nors siejasi su filosofiniu ugdymu? Kantas sakė, kad ugdyti yra ne mokyti pavyzdžių, bet yra kažkoks aspektas, kad tu suvoki, kad tu turi taip elgtis. Ta prasme, kad tarkim, jeigu mokykloje dirba mokytojas, tarkim, filosofijos mokytojas, ir jis drausmina moksleivį, ir moksleivis gerai atsakinėja ar belgiasi, kad bijo drausminimo, bausmių, tai čia ne transcendentalinė plotmė. Transcendentalinė plotmė atsiranda tada, kada aš suvokiu, kad aš turiu iš savęs, iš vidaus, iš vidinės būtinybės būti moralus, nepaisant to, ar mane pasaulis apdovanos, ar mane nuskriaus, ar aš būsiu pasodintas į kalėjimą, ar uždirbsiu milijoną. Tai va, čia yra Kanto ir kartu ir Sokrato ir apskritai bet kokio filosofavimo ta motyvas. Ir va, tas transcendentalumas virsta ir pedagogika, kada, kai mokai vaikus, ar moksleivius, ar studentus, tu turi atskleisti tą matmenį, kad jie nori būti dorovingi dėl to, kad iš pagarbos doroviai, o ne dėl to, kad jie juos pagirs, parašys gerą pažymį arba dar ką nors padarys. Tai va, tai čia yra Kanto didis atradimas ir Kantas yra be galo svarbus. Kas tai yra transcendentalinė pedagogika ir kuo jis skiriasi nuo kitų pedagoginių sistemų? Transcendentalinis aspektas yra visose žmonėse ir visose kultūrose. Mes turim kažką iš ankstinio iki faktiškumo, kažką iki faktiškumo. Ir va, transcendentalinė pedagogika, kaip jau ir minėjau anksčiau, tai yra būtų tokia pedagogikos sritis, kuri mėgintų, kad ugdytinis iššoktų į tą transcendentalinę plotmę, tai yra įveikimą anapus pragmatinės naudos, anapus empirinių apnašų ir suprastų, kad jis pats iš savęs turi elgtis dorai, pats iš savęs turi
nebūtinai siekti pragmatinės naudos ir galbūt pasišvesti tyrimui, kuris dabar nėra finansuojamas, bet nepaisant to, ir netgi jeigu reikia maitintis duona ir makaronais, vis tiek yra verta tą tyrimą daryti, o ne jo atsižadėti ir rinktis pragmatinę specialybę. Tai transcendentalinė pedagogika galima daug kur atrasti, tai yra ne empirinių pavyzdžių, kaip tarkim Kantas Drovės metafizikos pagrinduose sakė, kad jeigu štai eitų Kristus ir jis mokytų teisingo gyvenimo, tai Kantas ne tiek sektų Kristaus empirinių pavyzdžių, bet savo proto būtinybę. Ta prasme, kad mes turim savo sieloje atrasti dorovinio elgesio pagrindus iki empirinių pavyzdžių. Tai va, čia yra, tas pasažas yra labai garsus Kanto. Kodėl jūsų nuomonė Kantas vis dėlto neišplėtojo transcendentalinės pedagogikos? Ar tik nebus taip, kad jis išsigando šio projekto radikalumo? Taip, tai iš tiesų Kantas, jis yra, galima taip sakyti, kad Dekartas atrado tą aš mąstau principą naujų amžių modernioje filosofijoje. Ir Kantas tai yra būtent tas sodo planuotojas, kuris tą Dekarto daigą ar daigus pavertė nuostabių sodų, parkų ir išplėtojo, išvystė ir be galo plastiškas mąstytojas. Bet visgi kaip ir Dekartui, jam aš mąstau vadinasi esu, taip Kantui tas aš mąstau yra primatas ir jis visgi yra tas pažinimo filosofas. O tuo tarpu transcendentalinė pedagogika sako, kad tas pagrindinis žmogaus principas yra ne aš mąstau, bet mokausi, vadinasi, esu. Mokausi, vadinasi, esu ir kad pagrindinė žmogaus plotmė yra mokymasis. Ir netgi pažinimas yra formuojamas ugdyme ir visi dideli filosofai turėjo didelius mokytojus ir todėl transcendentalinė pedagogika, kuri mano, kad ugdymas yra visos filosofijos centre, ji turėjusi transformuoti visą Kanto sistemą ir jau pastatyti ne ant pažinimo principo, bet ant ugdymosi principo, kada būti yra mokytis būti. Ir Kantas jau tą savo veikaliuką, kurį dabar išleido lietuviškai Hubris berods leidikla, jis parašė vėlyvam amžiuje. Ir turbūt jau buvo tos didžiosios kritikos, trys grinojo proto kritika, sprendimo galios kritika ir praktinio proto kritika parašytos ir Kantas jau negalėjo revizuoti savo filosofijos, tačiau šis Kanto atradimas, kad ugdyti nepaklusumą ugdytojo dresiravimui, bet patį apsisprendimą yra be galo svarbus ir ant to iš esmės turėtų būti pastatyta filosofija ir šia prasme transcendentalinė pedagogika kalba apie ugdymąsi kaip pirmąją filosofiją. Tai tada ar nebus taip, kad norint būti tuo teisingu kilniu žmogum, tai tiesiog reikia užsiimti tuo jaunuoliu filosofiniu ugdymu? Taip, tai iš esmės vėlgi padarysiu aliuziją į vakarų pagrindinį tekstą, Platono valstybę, kur 7 knygoje yra išdėstyta olos alegorija ir kur žmonės vaizduojami kaip šešėlių karalystės kaliniai, tada filosofas išsivaduoja, pamato saulės šviesoje matomus daiktus ir grįžta atgal. Ir šitas vaizdinys eina, tada eina mintis apie tai, kad viso to, ką galima pamatyti riba, yra grožio idėja. O po to eina apie tai, kad tas filosofas, kuris įsivaizdavo iš kasdienybės kalėjimo, pamatė daiktus, jis grįžta į kalėjimą ir pradeda ugdyti ugdytinius. Mokyti matyti tas tiesas, kurias jis pamatė. Ir šia prasme filosofija neįsivaizduojama be ugdymo. Ir filosofas yra tas, kuris formuoja kitų žmonių protus pagal savo pamatytos tiesos modelį. Ir tai yra be galo kilnu ir iš esmės keisti visuomenę, daryti įtaką visuomeniai, tai yra ugdyti deramai jaunuomenę. Nes
visuomenė bus tokia, kaip mes dabar ugdom jaunimą ir gaunasi, vėlgi pagal transcendentalinę filosofiją, kad ugdymasis yra pats svarbiausias žmogiškas matmuo ir tada žmogus realizuoja žmogiškumą ugdydamas jaunimą. Kur galima įgyti tokio ugdytojo žinių ir filosofo pedagogo kvalifikaciją? Kur čia galima? Taip, tai norėčiau pakviesti visus, kurie norėtų būti filosofijos ir etikos pedagogai, studijuoti Vytauto didžiojo universiteto švietimo akademijoje filosofijos ir etikos pedagogikos specialybei, kas moksleiviai nori įgyti, arba jeigu jau jūs turite filosofijos kvalifikaciją, bet turit kitą pedagogo kvalifikaciją, noriu pakviesti studijuoti filosofijos arba etikos modulyje ir po šio video bus pateikta informacija ir labai noriu visus pakviesti. Ačiū labai.